Žinote, kad Lietuvoje yra daugybė nepaprastų vaikų, tikrų stebukladarių. Kai jie užgroja, kojos pačios kilnojasi ir šokti veda. Kai ima pasakoti, tai tokie divini paveikslai rodosi, kad nė sapne nesusapnuosi. O kai uždainuoja, tai gyvulėliai ir paukšteliai ima kalbėti. O kartais daina taip aukštai pakyla, kad ir pačią širdį su savim nusineša. Šiuos vaikus į didelę šeimą po savo vėliavą subūrė Tūlas Tramtatulis. Kas jis? Ar koks miško seneliukas, ar išdykęs berniukas, o gal koks paukštukas, kas gali žinoti? Tik svarbu, kad jau šeštąjį kartą visos Lietuvos vaikus jis moko pamatyti ir išgirsti skambų, šviesų, gyvą, linksmą pasaulį, tarsi po saldžią uogelę dalydamas iš seniausių laikų atsklidusias dainas, muziką ir pasakas. Tad birželio 7 dieną ir jūs visi, maži ir dideli, ruoškitės į Rumšiškės, į Liaudės buities muziejų, tų uogelių ragauti ir pasibūti su Lietuvos vaikų ir moksleivių Liaudės kūrybos atlikėjų konkurso Tramtatulis laimėtojais.